Ir užmerkus akis, susijunkime su galimybių erdve. Čia ir dabar. Na ką. Daina, į kurią aš noriu pakviesti mus visas, tai yra vienio, vienybės ir išminties malda. Giliai įkvėpkim. Susijunkim su savo širdim. Iškvėpdama paleisk viską. Paleisk viską, kas yra nuomonės. Kas yra nuomonių kova. Kas yra įsitikinimai. Gali užmerkti akis ir giliai kvėpuoti. Dėkodama sau už galimybę pritraukti šią informaciją, pritraukti meilės erdvę, pritraukti bendraminčių ratą, bendraminčių galbūt, kurių dar nepažįsti, gyvenimo būdo, kuris galbūt tavęs tik dar laukia. Kvėpuok giliai į savo širdį. Ir vis labiau ir labiau atsipalaiduok. Su kiekvienu įkvėpimu tavo vidinis žvilgsnis jungiasi į zoną tarp antakių, į tavo išminties kanalą. Ir su kiekvienu iškvėpimu vis labiau ir labiau atidarinėji savo širdį, paleisdama baimę, paleisdama abejonės, paleisdama grįžiojimąsi atgal ir leidėsi dar labiau į savo širdį. Leisk sau susijungti į vienį per centruotą šviesos, meilės ir pasitikėjimo energiją, kuri kiaurai eina per tave. Ir tavo dėmesys ir kvėpavimas susikoncentruoja su pasaulio jėga, vieniu ir meile per pulsuojančią, plakančią meilės vibraciją tavo širdyje. Kvėpuok giliai, atidaryk galimybių vartus, atidaryk savo sparnus, atidaryk ir aktyvuok tai, kas esi tu. Ne tai, ką galvoja jie ar mes, tai yra iliuzija, kad mes esam atskirti. Tas vienis. Vienis neša daug misterijos, už žodžių, už formų, per sapnus, per intuiciją, per pamokas, kurias praėjai ir dar praeisi, per sutiktus žmones. Leisk sau vis iš naujo ir iš naujo pažinti save. Kaip tekantis vanduo per pasitikėjimą. Paleisk tai, kas buvo, įsileisk tai, kas ateina ir visada būk tekėjime. Tekėjime įvykių, tekėjime nuomonių, išliekant pasitikėjime ir žinojime,
jog aš. Aš renkuosi savo realybę, savo tikėjimą čia ir dabar. Ir nuo to priklauso mano būsena. Ir nuo to priklauso, ką aš palieku po savęs pasauliui šiandieną, šią minutę ir šią akimirką. Todėl visi kartu, čia ir dabar, užmerkę akis, atmerkę akis, svarbiausia, atidarę širdis, kurkime savo realybę aukščiausioje galimybių vibracijoje. Aš turiu teisę būti tai, kuo aš noriu būti, tai kuo aš tikiu. O aš tikiu gėriu. Aš tikiu meilę. Ir aš tikiu, kad svajonės, sapnai, meilė materializuojasi. Todėl čia ir dabar integruoju vienio erdvę, integruoju vienio vibraciją ir leidžiuosi sugrįžti savo į kutenančią, mylinčią, saulėtą savo vidinę realybę. Čia ir dabar sugrįžtu į visišką ramybę, į visišką pasirinkimą. Ir čia ir dabar leidžiu sau tapti tai, kuo noriu. Tik tada, kada tu tikėsi, jausi, matysi ir atstovėsi meilės centre. Tai, kokio tu nori pasaulio, tik tada jis taps realus. Visa kita visada tave vers sugrįžti į ten, kas buvo, į tai, ko nenori, į tai, ko bijai. Tad nuo šiol tegul tavo magija tampa ne tai, ką kiti tau sako ar padaro, o tavo magija tampa tai, kas esi ir tai, ko nori, kame nori būti, kuo nori tapti. Tavo vibracinė realybė čia ir dabar. Aš renkuosi, aš tikiu ir aš gerbiu kitų nuomonės, bet išlieku savojoje. Mums visiems yra vietos po šią saulę. Ir pasaulis atsijos ir nukreips visus į skirtingas vietas. Tie, kurie tiki pykčiu, tie, kurie kovoja, tie susikurs ir kuriasi savo pasaulį. Tie, kurie tiki gėriu, tie, kurie atleidžia, tie, kurie myli, tie, kurie auga savo dvasiniai kelionėje savyje, bus pakviesti ir kviečiami visi naujas realybės. Tai yra tavo pasirinkimas, tai yra tavo jėga. Netiduok jos niekams. Ir tegul šita kelionė į save tave tampa jėgos ir susitikimo kanalu, kur mes nersim kas kartą per tavo klausimus, per gyvenimo iššūkius, kurie mums atnešame iš išorės, matysime, kaip mes galime transformuoti per vienio energiją. Tegul vienis išlieka gyvas. Ir kad tu suvoktų, jog kiekvienas tavo pasirinkimas yra naujo pasaulio pradžia. Ir tu nesi atsakinga tik už savo pasaulį. Kiekviena mūsų vibracija, mūsų mintis ir veiksmas yra atsakingas už pasaulio rytojų. Per meilę. Tik per meilę. Per supratingumą. Ir už jau tą pasaulio ir kitų mes galim sugrįžti į savo ramybę. Ir leisti pasauliui transformuotis vis į gilesnę ir galingesnę meilės erdvę. Giliai įkvėp, iškvėp.
būti karalienė ir karalium savo karalystės. Savo pozicijos, savo tikėjimo erdvėje niekada jos nefiksuojant, o priimant ir gerbiant. Tai, kas šiuo metu yra ir tai, kas keisis rytoj. Galingu visiems ir visoms. Atgimimo 444 vartų aktyvizacijos viso vakaro, nakties. Gražios, gražių mums atradimų ir iki naujų susitikimų kelionė į save uždaroje grupėje, kelionė į save online mokymuose, kuriuos galite rasti įvedę online mokymai kelionė į save arba tiesiog parašę mums info@leonorabiju.com. Ten yra daug paslapčių, daug galios, daug šviesos. Na, o mes susitiksim sekantį pirmadienį. Tradiciškai 8:30 Lietuvos laiku. Gražių, magiškų, šventų velykų antros dienos, 3/4 aktyvizacijos ir vienio įgalinimo svarbiausia kiekvieno iš mūsų širdyje.